Labas vakaras, tradiciškai pradėsiu nuo padėkos žiūrovams susirinkusiem, tradiciškai pasveikinsiu šį sezoną varžovus su pergale. Gaila trečias rungtynės namie žaisti neblogas ir su kažkuriom atkarpom pralaimėti rungtynės, trumpom atkarpom. Neišsprendžiu aš niekaip šito rebuso ir reikia kuo greičiau spręsti, nes taip ir sezonas įpusės. Fantastiška iš tiesų rungtynių pradžia, kas vėliau nutiko ten, tarkim, antrame rungtynių kelinė, kai varžovai sugrįžo. Mes suprantam, prieš ką žaidžiam, tai čia nebus taip, kad tu eisi ir tą persvarą didinsi. Lietkabelis reagavo, Lietkabelis pakeitė šiek tiek ir gynybą, pakeitė gal savo tą rungtyninį planą, kur mus atakuoti ir taip toliau žaidimas apsilygino, bet netgi tačiam kelinykai, Lietkabelis pirmavo 5 taškais, mes grįžom vėl į plius 5, tai čia ne tos bėdos. Manau, kad ketvirto kelinio, va ten, ta atkarpa, kai padidina iki 10, va ši čia yra mūsų didžiausia bėda, kai pradėjom kažkaip tai polime slapstytis ir neparuošti tada ir metimai, ir tada kažkoks nesusiklausimas tiek polime, tiek gynyboje, nuo stiprios pusės, kur nereikia, su įrūtė. Varžovai vienu metu taikė ir aikštės gynybą. Pirmas kelias atakas atrodė, kad visai neblogai pavyko susitvarkyti, vėliau problemos ir priešė? Ne, aš manau, kad mes iš tų kokių 7 atakų 3 įmetėm, 2 susikūrėm geras progas, o tos 2 atakos svarbu yra, bet neišskirčiau, kad aikštės gynyba buvo tas skirtinis momentas. Amidas Sebo vėl sulaukė daug didelio varžovo dėmesio gynyboje. Kaip jūsų nuomonė, jūsų akimis pavyko jam susitvarkyti su savo užduotimis? Ne, Amitas, man jo pritruko gale, bet vėl Amitas yra tas žaidėjas, kuris ir praleido praeitas rungtynės dėl vis pasikartojančios problemus ir mes ten bandom spręsti jo tą sveikatą, nežaidžia jisai pilnai pasiruošęs, tai... Be treniruočių, be normalaus pasiruošimo, žinom, kad gale rungtynių jam to kvapo pritrūksta ir šiandien. Aš geriau norėčiau, kad jisai būtų gale ėmėsis iniciatyvos metęs, kad ir tos tolimus metimus nepataikytų. Bet gavosi taip, kad žaidė kiti, kurie kažkiek gal šiandien prisibijojo tos iniciatyvos. O koks buvo požiūris į Kovlero tolimus metimus? Ar buvo kažkiek rizikos ties jo tritaškais, ar susimetė sunkius? Taip, mūsų rizika buvo eit per apačią, tai iš to, man atrodo, jeigu neklystų, nei vieno nepataikė, o visus pataikė spot-upus, tai čia jau nėra gerai, ne taip duro tuo turėjom. I mean, before the game we talk a lot with our players. Have very bad experience against Nevėžis and always those defeats cost us at the end like some better players in the standing end, but still the same. We opened the game again like very slow, without defense, without running, with white faces, but at least second half team showed character and we took very important win. We paid the price with injuries, Stipanović, Lavrinovičus, we don't know still situation about Petarski, all bigs, but We will fight. Trenerio komentaras po rungtynių. Pirmą pusę pradėjome lėtai. Charakterio irgi nebuvo, viską darėme lėtai. Bet antroje pusėje parodėme charakterį ir nugalėjome varžybas. Ir dėl Lavrinovičiaus ir visų kitų žmonių iškritimų, bet dėl jų ir laimėjome. And the first half, was it mental problems only? Sorry? Was it the only mental problems in the first half? I mean, Nevėžis play better basketball, so that was problem, you know. They run, we let them shoot those open shots, Mangafić, Ebo create a lot, so Giro shoot also cool open shots, so all those things what we try to avoid when we talk about the game. And second half, I mean, we play a little bit that zone defense, but energy was better, and we made some shot, and one more time, it's good win for us. Ar klausimas buvo, ar kėlė mentaliteto problemas? Pradžioje treneris atsakė, jog galbūt taip, bet Nevėžis
ganėtinai gerai žaidė, susikūrė daug laisvų metimų, kaip Majagafičius, Ebo. Antroje pusėje mes bandėme ginti zoną, bet aišku, pataikėme ir savosius metimus ir tai lėmė pergalę. Is there any information about Lavrinovičius and Stepanovičius situation? They couldn't continue to play. Stepanovic problem with the calf, so you know how it's like. Can be nothing, can be a lot. The Lavra twist ankle look very bad also in the moment. Pecarski is sick, so we'll see. Vasilavskis also sick, so we'll see. Buvo klausimas dėl Lavrinovičiaus ir Stepanovičiaus problemų, tai sakė, kad šią žaidėją negalėjo tęsti rungtynių, jeigu ją žiūrėsime ir bus aiškiau. It seemed that there was a huge accent on the defense on Amit Ebo. How do you like this player and how do you like your team defense against him? I mean, we analyze Ebo in our meeting, so for sure he's a key player, but you know, I will not go deeper. The most important thing that we win, and you know, from now we are preparing for Aris for Tuesday game. Klausimas buvo, kaip manot, ką manote apie Ebo ir kaip žaidėja ir kaip jo žaidimo stilių, tai treneris atsakė, jog tai yra pagrindinis Nevėžio žaidėjas, tikrai geras žaidėjas, bet gynėmės kaip galėjome, bet pergalė yra pergalė.